Sveiki, naujasis mokslo sriubos sezonas prasideda. Ar atsimenate pirmąją mokslo sriubą apie plokščios žemės sąmokslo teoriją? Internete YouTube jį surinko daugiau kaip 1000 komentarų. Plokščia planetos forma tikinti žmonės teigia, kad mes visi esame visiškai apkvailinti, o mokslininkai ir pasaulio vyriausybės nuo mūsų slepia tikrąją tiesą. Pasak plokščia žemininkų, mūsų planetos forma yra nerutulys. Ji plokščias blynas, tvirtina jie. Juokai juokais, bet manau, kai kurie iš jų tuo įstikinę beveik 100%. Bet tikiuosi, dar yra likęs koks 1% tikimybės atvesti juos į mokslo šviesą. Pabandykime. Ar teko matyti planetą, kuri būtų piramidės arba kubo formos? Mūsų mokslinis konsultantas, fizinių ir technologijos mokslų centro fizikas Sergejus Orlovas papasakojo, kad planetų ir žvaigždžių forma yra nulemta visuotinės traukos dėsnio. Jį prieš daugiau nei 300 metų suprato Izaokas Niutonas. Tai tas planetos formavimas, jisai taip ir vyko, kad reiškia, buvo kažkoks dujų debesis, kuris turi kažkokią tai masę ir jisai traukė link savęs mažesnius debesėlius, mažesnės dulkelės, kol galų gale, reiškia, ta gravitacija nesuspaudė viską į centrą. Trauka veikia visomis kryptimis vienodai, todėl akivaizdu, kad rutulys yra idealiausia forma. Kitas aiškus dalykas, kuris netitinka plokščios žemės sąmokslo teorijos, tai žvaigždės danguje. Jei žemė būtų plokščia, tai keliaudami iš šiaurės į pietus, matytume tuos pačius žvaigždynus, tą patį vaizdą. Tačiau žvaigždynai keičiasi. Galbūt nesam susimastę, bet kitoje rutulio pusėje žmonės mato kitus žvaigždynus nei mes. Pavyzdžiui, Lietuvoje niekada nematom pietinio kryžiaus, o Australijoje nematoma šiaurinė žvaigždė. Tyrėjas pateikė kitą argumentą. Kai mes vonioje išleidžiame vandenį, vanduo, reiškia, bėgdamas praskylę irgi sukasi prieš laikrodžio rodiklį arba palei laikrodžio rodiklį. Ir ta kryptis yra skirtinga šiaurėje ir pietuose. Po to oro srautai, net į ciklonai, jie vienam pustutulį sukasi viena kryptim, reiškia, kitam pustutulį sukasi kita kryptim. Atmosferos ciklonai apima didžiulį plotą, jų skersmuo siekia 1000 kilometrų. Ir ką mes matome? Šiaurės pusrutulyje oras ciklono sukurie juda prieš laikrodžio rodyklę, o pietų pusrutulyje pagal laikrodžio rodyklę. Reikalas tas, kad jei Žemė būtų plokščia ir visi gyventume ant vienos pusės, šie sukuriai suktųsi viena kryptimi. Stovėdami ant plokščios Žemės negalėtume matyti skirtumo. Tikiuosi, sąmokslo teorijos šalininkai nesugalvos pasakyti, kad Argentinos, Pietų Afrikos Respublikos, Australijos ir kitų šalių vyriausybės yra pasistačiusios neįsivaizduojamų gabaritų ir fantastiškos galios ventiliatorius, kurie formuoja priešingos krypties atmosferos oro sūkurius. Tiesiog dėl smagumo. Tyrėjas prisipažino, kad yra nekartą susidūręs su plokščiažemininkų komentarais ir jie neretai jį pribloškė. Sakė, reiškia, vienas komentatorius, kad jeigu Žemė būtų apvali ir suktusi, ane, reiškia, paskaičiavo tą sukimosi greitį ant paviršiaus, tai yra didelis reiškia, kilometrų skaičius į sekundę, tai jo argumentas buvo, tai kodėl mes nenulėkiam. Jeigu Žemė suktusi, tai visa oro masė, reiškia, nulėktų. Ir čia labai gerai matosi tas, vat, žinai, ta išsilavinimo stoka. Žmonių. Tai yra, kad mokykloje tu sėdėjai, suola triniai, bet tu nieko nesupratai. Plokščiažemininkų baubas Sergejus Orlovas pateikė linksmą pavyzdį su traukiniu. Įsivaizduokime, vasarą su draugais važiuojame su traukiniu. Traukinys juda pastoviu greičiu. Tai vadovaujantis plokščiažemininkų logika, sėdėdami ant keleivių sėdynių, turėtume saugotis į mus skriejančių daiktų. Mūsų nuotaika būtų sugadinta. Jeigu tas mąstymas būtų teisingas, tai tu važiuodamas traukinį ir paleidęs iš rankų kamuolį, reiškia, to kamuoliu trenktum savo kaimynui į makaulę. Supranti? Nes traukinys juda. Tu kamuolį paleidai, kodėl jisai juda, kodėl jisai neskrieja, reiškia, link tavęs. Nes pagal tą pačią logiką, jeigu žemė, žinai, sukasi, aš paimu telefoną, dabar jisai šnai, reiškia, į tave, aš tik tai paleidau, žinai, iš rankos. Bet kaip paaiškinti, kodėl atmosfera sukasi kartu su planeta? Žemė tiesiog su to visu oru sukasi jau taip ilgai, ane, reiškia, kad tas procesas yra nusistovėjęs. Mes, reiškia, kadangi to oro atžvilgiu nejudame, ane, mes nejaučiame to pasipriešinimo. Tačiau, jeigu tu, tarkime, važiuoji dviračiu, ane,
Reiškia, tu negali labai įsibėgėti, nes pradeda veikti aerodinamika ir tu staiga pajunti, kad tas oras, jisai nėra toks jau šita oras, ta prasme, kad jisai gali, reiškia, rimtai spausti, supranti? Ir judant tais dideliais greičiais, oras jisai realiai elgiasi kaip vanduo. Ta prasme, reiškia, va, tu įbrindi jūrą ir tu negali greitai judėti. Ta prasme, tie visi oro sluoksniai, ane, kurie greitai sukasi su žeme, reiškia, jie yra susikabinę tarpusavyje, yra tam tikra trintis tarp tų, reiškia, oro sluoksnių. Reikia tą orą įsivaizduoti kaip tokį sumuštinį, ane, kur kiekvienas sluoksnelis, esantis vis aukščiau keičiasi slėgis, jisai su kitu susikabina reiškia, per tam tikrą, reiškia, tą trintį. Ir va, čia yra ta sąvoka inercija, ane. Ta prasme, jeigu žemė staiga nustotų suktis, va tada mes pajustume, reiškia, tą neįtikėtiną, reiškia, galę, supranti? Įkyrėjo plokščiažemininkai, antivakseriai ir acto garintojai. Dalyvauk 7-ajame mokslo populiarinimo rašinių konkurse. Rašyk, dalinkis mokslu ir laimėk prizus. Taisyklės rasi mokslosriuba.lt. Galbūt kai kurie nustepsime, bet Prancūzija turi žemės lopinėlį Pietų Amerikoje, tarp Karibų jūros ir Brazilijos. Ta žemė vadinasi Prancūzijos Gviana ir ji yra Europos Sąjungos dalis. Bet dar įdomiau tai, kad ten yra įrengtas Europos kosmoso agentūros kosmodromas. Iš jo į kosmosą kyla Europos kosminiai palydovai. Pažiūrėkime į žemėlapį. Europos palydovų bandymo centras yra Nyderlanduose, Nordvike, o paleidimo aikštelė Pietų Amerikoje. Šias vietas skiria daugiau kaip 7000 km atstumas. Kam reikėjo taip toli nuo Europos statyti kosmodromą? Kas padarė tokią klaidą? O galbūt tai ne klaida? Galbūt tai išmintingas sprendimas? Tie kosmodromai, ne, reiškia, kurie šiuo metu egzistuoja pasaulyje, jie stengiasi piečiau būti. Būtent tam, kad išsaugoti kūro ir to kilimo metu stengtis išsisukti, pakilti tą kryptim, kurią, reiškia, sukasi žemę. Ne, nes ten traukos jėga mažesnė, ne, reiškia, plus dar yra tas efektas, kad tu esi įsisukęs, ne, reiškia, ir yra pastovi viena kryptis, jeigu tu kili sukimosi kryptimą, ne, tu pas tave tos kūros sąnaudos mažesnės. Europos kosmodromas yra visai prie pat pusiaujo. Nors kosminis palydovus tenka transportuoti dideliu atstumu į Pietų Ameriką, tačiau tai vis tiek atsiperka. Pala, bet juk tai holivudinės dekoracijos, nėra jokių kosminių palydovų, pasakys sąmokslo teorijos šalininkai. Mūsų mokslinis konsultantas Sergejus Orlovas pripažįsta, jei Žemė būtų plokščias diskas, išlaikyti palydovų sukimasi aplink planetą būtų sudėtinga. Tokiam vat diskiniam pasaulyje, kur labai yra stiprus tokie gravitacijos laukai ties kraštais, tu tai neišvengiamai, reiškia, jaustum tokį efektą, lyg kristum juodą skylę. Ta prasme, tave pradėtų, žinai, nu, tu vis greitin, reiškia, lyg to krašto vis arčiau to žemės, ane, krenti. Tai orbita būtų greičiausia kažkokia tai labai stipriai ištimta elipsė, kur palydovas labai lietai skrieja ties centru, ir labai staigiai praskrieja, reiškia, su dideliom perkrovom ties disko kraštais. Iš principo, tos perkrovos, ko gero, žmogų netgi sutraiškyti. Aš sutinku tada, jeigu žemė plokščia, tai jo, tada kosminė stotis yra filmuojama Holivudo paviljone. Plokščios žemės draugijos nariai teigia, kad jie žemės plokštumos kraštais stūkso aukšta Antarktidos ledo siena. Pasak jų, Antarktidos ledas juose visą plokščią diską. Todėl per Antarktidą esą nėra jokių lėktuvų skrydžių. Apie plokščią žemę porą kartų buvau pasisakęs. Man parodė tą žemėlapį lėktuvų. Nu ir tikrai matosi, kad per Antarktidą niekas neskrenda. Ir klausimas, kodėl. Jų atsakymas, kad čia atseit yra ta ledo siena. Bet iš kitos pusės, jeigu mes pažiūrėsime, žmonės gyvena kur? Ne vandenigi mes gyvename. Mes gyvename ant žemynų.
Ir jeigu ten nėra žemės, tai ten, žinoma, niekas negyvena, ten nėra prasmės skristi. Tačiau netiesa, kad neegzistuoja skrydžiai, reiškia, jungiantis miestus per Antarktidą. Yra skrydžiai iš Australijos, reiškia, į Pietų Ameriką, į Afriką, kurie skrenda per Antarktį. Ir vat kas buvo įdomiausia, aš kartais skaičiau vieno tokio plokščios žemės šalininko blogą, ir jisai, reiškia, vat, užbukino tą skrydį ir jisai pats perskrido per Antarktį. Jisai įsitikino, kad nėra, reiškia, tos ledo sienos ir jisai buvo sukėlęs tokį šurmulį toj plokščios žemės draugijoje, nepasakęs, kad baikit, aš nemačiau tos sienos. Vienok, jisai tebe teigia, kad žemė yra plokščia. Jis tiesiog sako, kad mes nežinome jos tikslios formos. Ta prasme, kad ta Antarktida, jinai egzistuoja, bet ta ledo siena yra kažkur kitur. Ta prasme, žmogaus tikėjimą tai nesumažino. Tai yra tokio akivaizdaus tą mitą paneiginčio, skrydžio savo paties įsitikinimo. O kaip atremti jų išsigalvojimą, kad mūsų Saulė yra labai maža ir sukasi virš žemės plokštumos? Nors danguje jie atrodo nedidelė, iš tiesų ji yra toli ir ji yra milžiniška. Jos diametras siekia apie 1,391,000 km. Skaičiuojama, kad Saulė sudaro apie 99,86% visos Saulės sistemos masės. Tačiau plokščiažemininkai teigia, kad tai melas. Nu, tiesą pasakius, aš tai neįsivaizduoju, kokiu principu galėtų veikti 10 km dydžio Saulė, ne, nes tie žmonės, kurie rimtai tą teoriją nagrinėja, tai sako 10 km. Fizikas papasakojo, kad tirdami Saulės šviesą galime pasakyti, kokia yra Saulės temperatūra. Jos paviršius yra įkaitęs apie 5500 laipsnių pagal Celsijų. Ten taip karšta, kad Saulė negali būti kietas kūnas. Šiuo metu nežinome tokios medžiagos, kuri tokiame karštyje galėtų būti kieta. Greičiausiai ten yra dujos, svarsto fizikas. Jei dujos, tai labai įdomu, kaip jos išsilaiko tokiame mažame tūryje. Tai jeigu tai yra trauka, ne, reiškia, tai mes automatiškai tada gauname tam tikrą lygtį, kuri pasako mums apytiksliai, koks yra tos Saulės dydis. Ir jis yra tikrai ne kelių dešimčių kilometrų. Iš kitos pusės mes galim pasakyti, kad galbūt ta Saulė, kuri sukasi aplinkui plokščią žemę, gal jie veikia kažkokiu tai kitu principu, gal tai yra elektrinė Saulė, gal tai yra kokia nors plazma, elektrintos, reiškia, dalelės atpanašiai kaip lempos, ne, vat, dabar vat, elektra bėga, ne, reiškia, ir vat, turime vat, tą šviesą, kurią čia stebime. Tai yra kažkokia tai plazma, šaltosios dujos, išlydis kažkoks tai, bet vėlgi, jeigu mes paimsime, reiškia, vat, tos baltos dieninės lempos spektrą, tu gali palyginti, vat, paėmęs paprastą prizmę, Saulės šviesos sudėti reiškės, ne, reiškės ir va šito šviesos sudėti. Ir tu pamatysi, kad jinai yra kitokia. Pasak fiziko teoretiko, mokslu negalima tikėti arba netikėti. Mokslas yra žinios. Nereikia mokslo maišyti su religija. Nes tu negali sakyti, aš tikiu mokslu. Tu turi suprasti mokslą, tu turi žinoti mokslą. Ir jeigu tu iš mokyklos tos sistemos, ne, tos loginės sistemos neatsineši su savim, ar ne į savo kasdienybę, tai tau tik tai tikėti ir belieka. O dabar, tarkime, vat yra smartfonas mano rankose. Tai ar tu gali sutaisyti? Sutaisyti tu jo negali. Ir jeigu tu nežinai, kaip jisai veikia, tau belieka tik tai tikėti. A ne, tikėti, kad jisai veikia. Čia yra kažkokia tai magija. Aš nesuprantu, kaip jisai veikia. Ir aš tikiu, kad jisai veikia tai, kaip sako. O iš kur tu žinai? Ta prasme, gal čia viduje yra, žinai, tūkstantis velniukų, ne, reiškia, kurie reiškia, kai tu tenai spaudinėji mygtukus, ne, tas, žinai, vėliavėlės kilnuoja, ne. Ta prasme, tu gi negali pažiūrėti, ta prasme, pas tavi yra tikėjimas tam tikras. Kai mokslas ir technologijos taip šaliuoja į priekį, kai daiktai aplink mus tampa tokie sudėtingi, daugelis iš mūsų jau nepajėgiame suprasti. Tampame pernelyg atitrūkę nuo mūsų pančių daiktų,
Tai yra, daiktai aplinkui mūsų yra labai sudėtingi, mes jų pataisyti negalime, mokyklinės žinios mums nesuteikia nieko to, kas leistų tą daiktą sugedusį remontuoti. Mes einame pas kažkokius tai burtininkus, ane, ir geriausiu atveju tu dar gali savo kokį mašiniuką, žinai, seną, reiškia, sutaisyti, tačiau jeigu nusipirkai Tesla, tai jau atsiprašau, žinai, tavo dienos pasibaigė. Ir kada, reiškia, tas revieningas žinių srautas, apie kosminę stotį, visi unisono sako, kad žemė apvali, ane, reiškia, tie kvestionuotojai, ane, reiškia, pas juos atsiranda toksai, kaip čia pasakyti, psichologinis diskomfortas. Jie pradeda ieškoti alternatyvių informacijos šaltinių. Ir kadangi tų alternatyvių informacijos šaltinių mažai, jie psichologiškai suteikia didesnį patikimumo laipsnį arba didesnį kredibilitį šitam šaltiniui. Gyvenime visi turime savo nuomonę, požiūrį. Tačiau visuotinai pripažintuose moksliniuose faktuose nėra vietos alternatyviam požiūriui. Ir va čia yra ta fundamentinė problema, ne, reiškia, su tom sąmokslo teorijom, kad kai turi kažkokį tai mokslą, ne, kažkokį tai vieningą teoriją, kažkokį tai vieningą mechanizmą, ne, va tą vieną smartfoną, pas tave nebelieka tos laisvės rinktis požiūrio tašką. Nes, nu, koks, ta prasme, sakau, vat, pavyzdys, tu arba tiki, kad čia vat yra puslinkiai, milijonai tranzistorių, a ne, reiškias, arba tu sakai, čia yra velniukai kažkokie, tai, a ne, reiškias. Ir jeigu aš dabar pašlaikstysiu, žinai, šventintų šitą vandenėlių, a ne, reiškias, nustos veikti. Ta prasme, jeigu smartfonas krenta pas tave į vandenį, ar čia vanduo sudrieko, ar čia, reiškias, vanduo pašventintas, supranti? Tai yra netikėjimas, tai yra žinios, nežinios. Ironiška, bet plokščiažemininkai keliaudami tikriausiai remiasi orų prognozėmis. Naudojasi palydovinę GPS navigaciją, gal ateityje naudosis Elono Musko kosminiu internetu. Linkiu šiems žmonėms neįsisprausti į kampą, galvojant, kad mokslininkai dalyvauja pasaulinėme sąmoksle, meluoja ir slepia tiesą. Geriau klausykime mokslininkų paskaitų, pranešimų, žiūrėkime mokslo sriubą ir po truputį plėskime savo žinių bagažą.